Labas rytas. Sugalvoju vėl pavalgyti, nereikia tų šiukšlių. Čia yra baltoji mišrainė. Mat, balta mišrainė gali pasakyti sudėti. Jo, nusidėdamosios dalys, virtos bulvės. O, atsidarysiu. Pavalgysiu dabar, pasirinkti šaukštelį duonos. Vat. Na va, užkandau. Šiek tiek. Matot? Biškį apėdžiu, gal nelabai matos. Na, kaip ta blys teisingiau. Duona nukasta. Vat. Kaip skamba. Tuoj suvalgysiu, matot šaukštelį. Matot. Geras. Kaip visada. Na, dar dalytės. Kažkas. Na, gerai. Na, užteks pusryčiams. Oi, nesidarė. Oi, išsidarė. Gerai. Gerai. Skanaus ir jums papusryčiaukite.